И мы все спрятали по корпусу тоже. И я говорю, ну, что круто, экзамены и рабы с условными шляпами. Помоги все-таки, посыпайся, потому что спасся с экзамены, без родности, ты висошки не был создан для вас было. О, как бы слайки, что будет с каким-то вопросом. Вини не мега при экзамен мокрос. Киты гады, раминамус, хоть не снервот. Третьи, iš viso užmėgau, bet vis tiek normaliai įsimėgau ten egzaminą. Kiekvieną savo organizmą turite žinoti, žinokit, kaip jis reaguoja į vieną arba kitą stresą ir atitinkamai ieškosit, kokiais būdais įsimėgau. Nepatarčiau tik tais gerti kokių nors nereikalingų gėrimų, stiprių, nes paskui per egzaminą gali būti galva ne visai greitai. O taip ir nepersikreipkit kavos ar arbatos, jeigu mokotės prieš egzaminą, nes irgi paskui galvelę nelabai reikia ilgą kitą dieną. Aš baigiau iš mantrą vidurinę antakarnę savo laiku labai seniai. Ir po to studijavau psichologiją ir filosofiją Vilniaus universitete. Ir mano egzaminų režimas buvo, nu, aš į egzaminus žiūrėjau, kad kaip savaime susiklosi kaip tam tikrą konfliktą, tam tikrą sportą. Vat tu esi prieš dėstytoją, prieš mokytoją ir tau reikia pasiekti tam tikrą rezultatą. Nu, bent jau nepralaimėti. Ir mano egzaminų režimas paprastai būdavo, na, tais laikais tarpai buvo ganėtinai dideli, kad visi turėdavo 5 dienas iki egzaminų ar egzaminų. Tai pirmas 2 dienas aš kaip taisyklė vaikščiojau į kinus ir skaitydavau knygas ir, kaip aš sakydavau, gerindavau savo bendrą išsilavinimą. Ir per universiteto sesijas, tiesą sakant, daugiausiai perskaitydavau knygų. Ir, nu, išsilavinimas, tai padeda atsipalaiduoti ir pasakiau, kad aš jau žinau, liko, sakysim, 3 dienos. Jau tada turiu rimtai pasimokyti. Aš nesistengdavau mokytis, išmokti visko, bet stengdavausi kiekvienu klausimu žinoti bent kažką, kad galėčiau paskiau, kad tai būtų asmeniniai dalykai, svarbiausiai dalykai tame klausime. Na, tais laikais beveik visi egzaminai buvo žodžiu, raštų nedaug, tai kartu visą laiką egzaminas būdavo situacija, kai tu bendrauji su dėstytoju. Na ir tada, jeigu tu kažką žinai vienu klausimu, tu gali pradėti ir paskiau žiūrėdamas į situaciją nuvairuoti prie tų klausimų, kuriuos tu žinai labai gerai. Ir aš mokydavausi paskutinę naktį visada irgi. Tame aš nemačiau nieko blogo, kadangi naktį tais laikais aukštuose butuose, kai visa šeima miega, galima buvo gerai susikaupti ir iš principo viską gerai pasikartoti. Dar vienas mano egzaminų ruošimos įprotis buvo, sakysim, dieną prieš egzaminą susitikti su, sakysim, kursiokų, žymiai geriau kursiokė, ir pasikartoti viską. Ir paprastai pas mus pirmūnės, kurios mokėsi vien penketais tais laikais, buvo merginos. Ir jeigu mergina dar gražiai pirmūnė, tai tu turi dvigubą naudą, reiškia. Tu pasikartoji klausimus, pasitikrini, kad tu esi žymiai labiau motivuotas kažką parodyti, padaryti merginą įspūdį savo žiniomis. Ir tas savaime kaip labai padėdavo supratyti, sakant, tuos svarbiausius dalykus pasikartoji ir ramiai savo į egzaminą. Aišku, visada jaudinimasis visada yra. Jaudinimas prieš išėjimą į sceną, jis ir dabar yra prieš interviu, ar dabar jaudinausi prieš išėjimas kalbėtis, bet kai pradedi kalbėti, ar kai pradedi jau realiai ruoštis egzaminui, tas jaudinimas visada dingsta. Ir po kelių egzaminų, aišku, jeigu tai sėkmingi egzaminai, tu tą jaudinimą visą laiką suvaldai į jį. Jaudinimas jis yra gerai, insulino daugiau kraujyje, galva geriau dirba, tu geriau orientuojasi, tu geriau reaguoji į dėstytoją ir tai yra tik gerai. Ir paprastai, jeigu tu iš tikrųjų bent ką žinai kiekvienu klausimu, tu tiesiog negali neišlaikyti egzaminą. Visas klausimas iš tikrųjų, kiek gerai tu jį išlaikysi. Ir tos situacijose, aš universitete mokiausi 4-5 per pusę. Vienintelis retas, kurį aš gavau per savo studijas, buvo iš matematikos, kad aš jaučiausi liūtas, kadangi mano mama mokykloje buvo matematikai, jinai buvo mano mokytoja, kadangi, kad
vaikai kiti nepagalvotų, kad čia šis protikuojimas, tai mane, kaip sakoma, laužė trigubai. Ir tada aš jaučiausi labai stiprus matematikas ir universitete iš aukštosios matematikos gavau 3, kadangi per daug pasitikėjau savimi šitoje vietoje. Ir atitinkamai, aiškia, viską, taip, dar vienas dalykas esminis buvo, aš visą laiką žiūrėdavau į dėstytoją. Dėstytojas yra gyvas žmogus. Ir lygiai kaip tu kalbėjau auditorijoje, nu, jeigu prieš tave studentai, tu turi kalbėti studentams ir tai savaime reiškia, kad prieš tave ne pensijai. Ir atitinkamai pensijų problemos jūsų kol kas nedomina. Ir kita pusė sėkmės iš tikrųjų, kaip tau pavyksta susišnekėti su dėstytojui, kaip su gyvu žmogumi, o ne kaip su policijos pareigūnu. Man mokslai niekada nebuvo kažkaip pagrindinis dalykas. Aš nuo pat mažens, galbūt draugų įtaka, labai mėgau visokią pamokinę veiklą. Lankiau būrelius nuo A iki Z, taip galima pasakyti, esu išbandęs nuo meniškų iki sportinių, nuo mokslinių, nežinau, iki fantastinių būrelių. Ir va, tas laikas iki pat 12 klasės, visa ta pamokinė veikla man labai, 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 ir tas ilgas ieškojimas davė tokį kažkokią adekvatą supratimą, ko aš noriu. O aš supratau, ko noriu, galbūt tik tai studijų metais, kai įstojau į specialybę, kurios iki tol nebuvau girdėjęs. Na, buvau girdėjęs, aš įstojau į filosofiją. Filosofija visuomenės mokslai, Šiaulių universitete. Bet iki tol, tarkim, pakalbėkim apie egzaminus. Aš žinau, kad man patinka istorija, aš žinau, kad man patinka matematika, aš žinau, kad man patinka fizika. Man patiko viskas, bet patiko tam tikrais tarpsniais. Vienus metus aš buvau olimpiados dalyvis fizikos moksluose, kitus metus aš dalyvau istorijos olimpiadoje. Ir va, tie dalykai kažkokie iš kiekvieno pasisėmė po kažkiek, tai duoda labai tokį supratimą. Aš egzaminus išlaikiau nelabai gerai, kiek atsimenu, na, savotiškai nelabai gerai. Lietuvių išlaikiau 70, istorija 73, prancūzų kalba buvo mokyklinis 8, matematika buvo atrodo 19, dėl kurio labai labai pergyvenau. Ir surašiau 20 specialybių, kurios man atrodė, kad jos visai būtų įdomios, tiktų man ir galbūt kažkas būtų super ten. Ir aš stojau šeštų numerių į Šiaulių universitetą, filosofiją ir visuomenės mokslai. Prisimenu iki šiol, dainuoju rugsėjo pirmą dieną, daug gražių studentų, Šiaulių universitetas, labai pergyvenau dėl to, kad iš mažo miestelio įstojau į šiek tiek didesnį, nei į Vilnių, nei į Kauną, nes visa mūsų Pasvalio gimnazijos kebra įstojo į pačius geriausius universitetus. Ir aš kažkaip galvoju, problema, negi man taip nesiseka, negi aš kažkaip tiek daug svajonų turiu ir kažkaip viskas taip klostosi, ne taip, kaip norėčiau. Bet pradėjus lankyti paskaitas, ypač filosofijos, ir buvo tokie 3 dėstytojai, kurie, kaip iki šiol atsimenu, man padarė labai didelį įtaką gyvenimą. Tiesiog jie pažadino man į dar daugiau visokių idėjų, dar visokių kitų netrastų sričių. Ir visada tas toks ieškojimas ir galų gale trečiam kurse aš supratau, kad aš noriu dirbti tokį daugiau galbūt socialinį, pramoginį darbą. Įsidarbinau Šiaulių televizijoje, įsidarbinau Šiaulių radijos stotyje, Saulės radijas. Domėjausi muziką nuo mažens, pradėjau didžėjauti įvairiose Šiaulių klubuose. Buvau toks aktyvus, visada aktyvus ir ieškantis. Ir galų gale dabar aš dirbu radijos stoty Respublikiniai ZipFM, kurių laidas užsiimu didžėjavimo metu, kartais renginius,